Labas rytas, guten morgen. Štai ir atsikėlėm ir mūsų paskutinė diena Vokietijoje. Aš dabar tai sugalvojau naują posakį ką tik. Anksti kėlęs, mažai miegojas, tu pamatysi. Vaidai, jau kažką geri šnypšenčio. Coca-Cola. Nuo pat ryto, Coca-Cola. Negerai, negerai. Einam pusirtuką. O tai sakė, kur valgykla. Ką? Sakė, kur valgykla. Valgyti. Maždaug. Kaip pusirtis. Kiaušinienė, kaip visada. Pas mane jau vienos bandelės nebėra. Skanus tie kruasanai. Ką, visi pasiruošę į Dresdeną. Dresdeno senamiestį pasitaisiau. Aš jau buvau, mes jau buvau. Niuka, eisim biškį pasivaikščioti. Čia visur yra Dresdeno terasa. Tikrai. Ir čia visur. Leonardo Michelangelo Rafaelis. Įspūdinga tiek dieną, tiek naktį. Vytis, ane? Ir jis visada čia buvo. Yra Sixto Madona, Rafaelio. Ir visi kiti paleisti patys garsiausi. Matom, primėti galeriją, temaisės, vieniem gaisrai. Čia dar kažkada tai buvo. Čia taip visi per gatvę eina. Einu ir aš. Ir vėl mūsų vytis. Vau, kaip piešia gražiai. Vėl vyčio ieškosim. O, turnyrų kiemas. Esame lobyne. Daug visokių daiktų gražių auksinių. Va,
lėkštė išaugusi. O kaip išplauti? Kaip dulkytės išrinkti, čia kažkoks grafinukas. Nežinau, kam čia skirta. Nu, gražu. Va, dar viena lėkštė. Bet tai ką į tokią lėkštę dėti? Nu, čia kas? Čia gal urna? Tu kad labai pelenų mažai tos. Čia gal yra parašyta, kokia branga akmenį. Gal čia šiaip stikliukai spalvoti gražus. Aš tokiu irgi turiu namuose. Visa tai skirta šiaip dėl grožio pasirodyti ir pasipuikuoti prieš kitus turtuolius. Taip? Tai jau. Bet čia skrinutė. Kas čia? Čia kaip Marija. Nežinau, čia šachmatai gal? Nu. Šaškės? Su valdovais. Lenta kokia pažiūrė. Nu, įdomi. Iš kitos pusės. Vau. Tisa. Nepanašu šachmatai. Nu, šachmatai, bet su gėlytėm. Pažiūrėk čia. Čia gal irgi vytis? Ne, ne vytis. Čia jau Augustas joja ant žirgo. Ko gero. Garbanotas. Jisai buvo garbanotas. Mhm. Žinojai? Ką įdomaus radom. Sultono imitacija. Pareiktis. Kėmės gučiai. Oh my god. Ir vėl vytis. O čia. Kiek jau vyčių radom Dresdene? Jau koks penktas? Man atrodo, tuoj rusai va su tokiais galės pulti Ukrainą. Baigsis ta. Nu, kai bus baigsis tankai, tada galės va, nu, požiūrė, ojikt. Geležin žmogus va. Ojikt su. O čia tai įspūdinga. Ir tik žinai kas? Pažeidžiamiausia vieta čia. Ten tai šarvodų buvo. Dabartinis, ne? Nu, Savickui būtų pasa. Nu. Kai gerumą aprangos vyram su visais patogumais, nu, čia, jeigu kad nespaustų. Jeigu viagras per daug privartuoja, tai tilpt. Žiūrėk, čia nu. Kokios geras. Nu, aš nesu. Rimtai. Nu, žiūrėk, šona labiausiai. Nu, tokia vyriškas aprangas. Nu, baisu. Šiom dienom kaip klaunai atrodo. Vargais negalais pateksime bokštą. Su tokiais leidau užlipti, bet vėl... Bet man laiptai neatsimantinė. Tukai tai geri platas. Žilai, kur žia mechanizmas. Įdomu, šveicarai montavo, ar ne? Gerai. Įmeti telefoną ir užstring laikrodis. Va, visur eina aplinkui. Dantratukai. Tuk, tuk, tuk. Čia va laikrodukas. Paskui čia va laikrodis. Ir ten dar laikrodis. Daug čia tų laikrodžių. Einam į viršų. Ant stogo. Vau. Vau. Va, dėl ko ten tie visi muziejai, tai nelabai įdomu. Va, vien dėl ko verta eiti šitą, tai kad galiu užlipti virš ir pamatyti Dresdeną iš aukštai. Vau. O čia tai vaizdas. Čia tai nerealiai. Eik tu savo. Va čia va, yra Cvingerio rūmai, kurie dabar remontuojami. Teks atvažiuoti dar kartą, kai bus sutvarkyta ir bus fontanai su visais gėlynais. Tada bus super vaizdas dabar, tai nieko gero ten. Va, apžvalgos ratas. Čia va tas vidinis kiemelis ištapytas. Visas grožis. Pažiūrėk, stogai, stogėlis, stogiukai.
Senamiestis visas kompaktiškas. Nerealiai. Nu ir ką? Fantastika. Jo. Va, šitoj fantastiškoj vietoj esam dviesi. Nėra daugiau nieko. Sekundės ir minutės skaičiuoja mūsų gyvenimą. Ką tik vieną sekundę sutrumpėjo. Mes va ten pavaikščiojom viršai. Einam į bažnyčią katalikišką. O, išvis. Štokia. Susimokėjom 10 eurų, lipam į bokštą, dar vieną. O dabar, vau, vau. Ačiū negalim. Eik tu sakas, gružiu, nieks nemata. Oje, čia viduje taip gružiu. Nes slapta. Neiku. Neini, kai gerai atrodo. Žodžiu, sakė, šitas kupolas yra nuo Alpių, pats didžiausias šiaurė. Į šiaurę. Jo, pats didžiausias, nėra didesnių. Kaip pizas bokštė. Tam bėdė visų metą. Šitą. Kaip atskili? Nu, ar pažiūrėk aukštinį. Kaip į langą atsispindi gražiai. Va. Šitas daiktas. Ten žmonės apačioj mildžiasi. Man tai galva biškis sukas, kaip į šulinį žiūrėtum. Na, tas žodis. Čia tai vertėjo į. Jūsi kaip kreivų veidrodžių karalystėje. Geras. Gerai. Ir praėjom sraigtinius laiptelius. Telpi. Taip pusiau šonu. Kaip tokius aukščius pasakai? Nežinau. Ir mes viršuje. Laužimu. Aik, tiesiog. Žiūrėk, štai čia. Daug žmonių ant stogo. Čia va viršas taip atrodo. Kas įdomiausia, kas labiausiai nustebino, kad Drezdene labai mažai žmonių, mažai turistų, va, pustuštė aikštė. Šiandien yra šeštadienis, valandų gal jau netoli 12, tai ir va, tuščia. Mano turistinės tapkės, matosi? Kalnų tapkės. O, tau beveik galva remiasi lubas atsargiai. Prasideda mūsų laisvas laikas. Kiek valandų įdomu? Kiek mes turim tą laisvą laiką? Yes! Žodžiu, taip, magnetukus turim. Reikia ledų suvalgyti, atsigerti. Alaus, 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 tada. Mes turim kai ko ne alaus. Yra šalta alaus, tenka taip visi. Jo. Taip, bet ne šalta alaus. Žiauriai karšta.
kaip gražiai mes sėdim su vaizdu, laukiam šalto alaus. O alutis gerai su putele. Nu, žinai, alaus kraštas. Ne veltui. Nu, nes, nu, pažiūrėk, puta. Jau nugėriai, puta jau nugėriai. Bet skonis koks. Švelnu. Nu, kaip alus. Nu, kad Renata, taip alą gertų. Nu. Taip skaniai. Sakė, dar neapsinešiu. Dar neapsinešiu, bet kiek. Gal tau tik atrodo. Ne. Vargšai arkliukai tempia. Tempia karietą su daug pavalgiusių turistų. Kartas mūsų mekas parodyk. Kažkur einam. Einam pavalgyti. Čia tiek žmonių. Čia rimtai. Gal ten toliau yra aparatų? O va čia. Užsakė maisto, Vaidas laukia, kada gaus pavalgyti. Mes galim pro langą pasidairyti. Tai va, tie mėlyni vamžiai, tai čia yra komunikacijos išvestos tol, kol vyksta miesto remontas. Čia ne dekoracijos, ne menas, ne kažkas tokio. Čia tiesiog komunikacijos vanduo greičiausiai. Nu ką, skanaus? Ir vėl valgyti, ir vėl gerti. Gerti tai jo. O, bulvytės. Niam, niam, skanu. Einam dabar į vieną vietą nemokamą, žinom, gerą. Kai nemokamą, mokamą ten. Nu, ten, šiandien, ten susimokėjo, mes jau už bilietuką ir tikimės, kad praleis dar kartą. Nes visur po 5 centų, bet labai gerai tas ir po 5, netgi McDonald'e 50 centų už tualetą. Bet žinai, kad yra kur naiti. Noriu parodyti labai fainą herbą. Ant tos sienos, kur yra ir mūsų vytis, tai va, višta. Nu, višta gaidys, nežinau. Čia kažkurio laikotarpio herbas. Pasirodo, ne vien tik gaidys yra ir varna. Nu, erelis tai jau erelis, tai viskas ok. Bet varna ir gaidys prie ko. Nu ką, pasigrožėkim Drezdenu paskutinį kartą, šiandien bent jau, gal dar kažkada sugrįšim. Mūsų grupė eina į autobusą, vat tavo visa minė žmonių, ir važiuosime į Meiseną, į porceliano miestą. Čia simbolis to. Nu, einam žiūrėti, kaip... Kaip gimsta menas. Kojai. Kiek čia figuričių? Sako, geriai, o iš jų. Čia kas nori nusipirkti to porceliano, va, pavyzdžiui. Kainytė. Oh my god, 10 tūkstančių. Tai va, ta lėkštutė, kuri ten piešė, 400. Va, lėkštutė pavalgyti, 209. Čia man atrodo papigiaiviškai. O, radau pigesnė, 149. Jau biškai pigiau. Čia pigesnė kolekcija. Nuo 149 prasideda. Ujei, ujei, jo. Va, taurė, tik 68 euriukai. Va. 37 tūkstančiai va šitas daiktas. Kuris? Va šitas daiktas. 37 tūkstančiai eurų. Tai kas čia?
O tai kiek ta liustra kainuoja? Geriau neklausti. Kiek šitas daiktas? Oho. Ne, jau buhalterijoje nėra. Kaina 680 tūkstančių. Išsidalinti, nes jau. Gal jau įpirkčiau užbrokuotą. Na, pirmysim. Nu. Toksai biškiai. Bet man tai įdomu, ar čia kas nors ką nors nuperka. Ačiū, muziejus toksai. Nu, gražu. Gražu, iš tikrųjų. Prašom neliesti. Įdomu, ar kas išdrįstų paliesti tokį daiktą. Kiek iš čia gali kainuoti, neįsivaizduoju. Vau. Oho. Nu, čia tai menas. Čia ir lubas labai gražios. Eik, tas savo. Žaidimų kambarys, įdomiausia vieta. Geras. Reikit pažais žuvytės pagaudyti šitai. Vaikščiau, kol pamečiau Vaidą. Tai dabar einu ieškoti. Sako, kur tu mane daugiau rasi bare? Alų geriu. Tai kurgi daugiau rasi, ne? Nu, kaip alus? Netoks. Nu va. Tai va, sustojom pavalgyti. Ir toliau važiuosim į savo nakvynės vietą. Šitą išmesti. Į pylį nebevažiavom, labai gaila. Dabar važiuojam Valdžia nusprendė, kad nevažiuos. Nu, taip jau nusprendė autobusas. Važiuojam šitą į Lednicę. Mes niekad čia negražus šitas. Lednicė. Atvažiavom į Legnicą. Pasidėjom daiktus savo viešbutukę. Einam apsipirkti į Lidliuką. Dar dirba iki 10. Kur yra? Žapka yra. Einam. Čia galėtum apsipirkti. Geriau į Lidlą. Bet Lidlė kainas. Ten aiškiau ir paprašiau Lidlę viskas. Nueini, pasijami. O čia reiks prašyti lenkiškai dar. Tai va, einam į Lednicės centrą, į senamestį. O čia tai va užėsėlis, žmonių pilnos kavinės. Dar veiksmėlis, ne? Nu, užėsėlis geras čia. Visi kažkaip sėdime čia vienintelį, einam. Žinyčia, tai įspūdingo dydžio. Tokio, kaip per kelis aukštus būtų. Va, važiuok, šie fasadai. Čia kokie gražus. Išveža kažką greituškė. Važiuok, šie fasadėlė. Vau. Wow. Fontanas. Nu. Žiūrėk. Gaila, kad naktis. Didžiulė katedra, tik nieko nesimano. Švento Petro ir Povilo katedra. Dar visa gatvytė spalvota apšviesta. O priekyje du bokštai švytintis. Jis didžias. Nu. Tie va senoviniai pastatai. O čia visur gražu. O koks senamestis negražus. Fū, smirda tas šūdas mano įliptas. Rimtai, atsargiai. Va čia aš įlipau prieš tai. Man jau ėda musytės. Matai, kaip skraida čia? Važiuok per kamerą. Tai aš matau. Nu, žodžiu, gražus tas miestas, Legnica. Nu, dar aukštų. Diena. Daug bažnyčių, naktį irgi gražu, nemeluok. Naktį, bet tik gražu, diena, jaučiu. Jo, diena geriau matytus tas visos bažnyčios, į vidų gal leistų dar įeit netyčia. Tai švis liuks būtų.
Nu, pagaliau grįžome į savo viešbutį. O, atsivėrė liftas. Trečias mūsų? Jo, trečias aukštas. Tavo pilvas koks didelis. Ką? Tavo pilvas koks didelis. Kur? Maikė taip. Ai, maikė išpačia. Gramėlė rodo, kad šiandien nuėjom per dieną 23,5 tūkstančių žingsnių. Prisivaikščiojom ir viskas eina milsėtis, labanaktis ir iki rytojaus. Ir štai mūsų paskutinė mini atostogų diena. Autobusas laukia, daiktai sukrauti, važiuosim namo. Ne visai dar turėtumėm sustoti Vroclave. Suėmė mėgelis žmogų. Pavėsiu, imam geru apaugus. O, žiūrėk, dar labiau pažiūrėk. Geras, paimė, kaip atrodo. Dabar tai į sodą. Mesk tą vieną grašį, kurį radai. Laimę gal atneš. Nu ką, paskutinis mūsų užvalgymas Lenkijoj. Sriubytas, štoks puodas. Aš namuos čia virčiau abiem tiek.